šitoj pievelėje yra trečdalis žmonių, kurie pirmą kartą išsipakavo savo teleskopą iš dėžučių, pats įnešė peiliuką, pjovė tas juostas. Tai iš tikrųjų vienas kitiem padėti, apmokyti vienas kitą, pabendrauti, tai yra astronomijos hobis yra pakankamai sudėtingas. Įsigilinti reikia ganėtinai stipriai ir tos pagalbos nėra iš tikrųjų niekada per daug. Tai va tokia yra idėja, kad padėti astronomijos mėgėjam šitą visą dalyką lengviau įsivažiuoti. Tai dėl to ir kviečiam du kart metuose, panašiai ties lygiadieniais, pavasario ir rudens lygiadieniais į tokius sąskrydžius.